Sveiki, sveikinimai į Lūkų, jog po ilgo ir sunkaus darbo kurortė jis pagaliau įsigijo naują BMW 525D. Tai tikrai įspūdingas žingsnis ir aš džiaugiuosi kartu su juo, nes pakonis pagaliau turi greičiausią automobilį visoje Lietuvoje. Tegu naujas automobilis teikia jam daug malonumų ir nuotykių visose jo kelionėse. Mes su nerimu laukiame, kada tu išbandysi naują Nemuno žiedo asfaltą ir uždipsant podiumas su šiuo nuostabiu automobiliu. Tavęs mes buvo Balta Lietuva, visi kitą kartą.